sobre el tu capa de reunia i ce aș tu clubă. No žinau, kaip nesaugu, nesuprast kitą jausmų. Ir nerandu, kur dėtis, nežinau, kur bėgti, ką daryt su tuo, kas širdyje. Nors viliuos, kad pajausi, nerandu, kur dėtis, nežinau, kur bėgti, ką daryt su tuo, kas viduje. Nes kuo ilgiau galvoju, tuo sunkiau man dar sulaikyt šį jausmą širdyje. Su tavi ir jaučiu, jaučiu jį čia. Meilė jau kažkur visai čia, kaip ir dainuoja atlikėja Julija Jegorova. Šį rytą pavasariškai nusiteikusi, todėl apie meilę, ar visą laiką dainuojate apie meilę? Labas rytas. Žinokit, aš tai visą laiką apie meilę galvoju, man visada meilė širdyje, pati laiminga, mylima, mylinti, tai kodėlgi ne? Na, prieš porą mėnesių pristatėte savo naują vaizdo klipą. Atėjo pavasaris, reikia kažkokių naujų darbų, naujų iššūkių. Kuo gyvenate? Tai žinokit, nauji darbai, nauji iššūkiai, tai jie visą laiką vieną koją pirmin veja. Nauji iššūkiai, tai gavosi taip, kad šiais metais, na, talkiname scenos kolegijai Rūtai Ščiogolovaitė Eurovizijos atrankoje. Taip pat ruošiame naują programą, dabar pradėsime dirbti su grupe. Turime naujos programos pristatymą. Jeigu galiu pasakyti, balandžio 30 dieną Druskininko kolonadoje pristatinėsime Beautiful Years programą. Tai bus neautoriniai kūriniai, tačiau tikrai tokie, kurie griebs iš širdies ir judins, vers lipti iš batelių ir bėgti šokti. Tai na, tikrai nėra kada miegoti, jau yra apie naują hitą galvoju visgi vasarą artėja. Tai reikia kažko tokio, kad mašinoj plaukus pasileidęs galėtum lėktis, tokio nusikėlęs ir nusikėlę. Nemiegat, gerbėjai tikrai gali tikėtis naujų surprizų, naujų dainų. Na, pačių įdomiausių dalykų. O žinokit, tikrai nemiegu ir vogi, nežinau, ko gero reikėtų pasisakyti, gal ir pasidžiaugti. Gal teko girdėti, kaip tik dalyvavau Baltijos balse. Tai buvo konkursas, pirmą kartą rengiamas Latvijoje, tarp Lietuvos, Latvijos ir Estijos. Tai galiu pasidžiaugti, jog Lietuvoje likau kaip ir vėlgi pirma ir paėmiau Lietuvai garbingą gražią trečią vietą. Tai man atrodo labai gražu, išsidėliojam labai tinkamai.
Tai yra ko pasidžiaugti. Sveikinam ir mes, ir turbūt televizijos žiūrovai sveikina. Na ir pati užsiminėte, kad esate tarp pritariančiųjų balsų Rūtos Ščiogolevaitės pasirodyme Eurovizinėme. Galbūt pati išdrįsite, na, kitą met. Oi, žinokit, aš jau kažkaip drįsau ne kartą ir kaip sakiau, ta jaunystė, kai 18-19, aš čia tiek visokių dalykų esu pridarysi ir viskur tik nedalyvavusi. Ir po to sakiau, kad ai, gal išlauksiu tą momentą, kai jau tikrai turėsiu ką pasakyti, jausiu, kad va, tai yra ta daina, tai aš su jie va, tikrai galiu kalnus nuversti, ar ne? Tai va, aš visgi laikausi tos idėjos, kad šį kartą man labai smagu, kiek į tokią amplua, kuriame aš tikrai nesu iki šiol buvusi. Bet vat, ar pateisiu būtent, tai jau kai jausiu, kad vat, dabar mano laikas, tai jau manau, kad tikrai nepaleisiu šitą šansą. O jaučiate, kad galite išvažiuoti į Švediją šiais tai, metais? Jeigu nejausi, tai kam tada dalyvauti, ar ne? Iš tiesų. Kažkasgi turi vyti į priekį, pirmin. Tai turbūt po pasirodymų čia skubėsite jau repetuoti ir ruošti šią vakarą pasirodymą. Tai jau, žinokit, manyčiau, kad nedaug laiko bus. Tai dar šiek tiek galite prasidainuoti ir tuo pačiu pradžiuginti mūsų žiūrovus savo dainomis. Tai vat kaip tik ir pradžiuginsime dainą, jis sakė, kurią neperseniausiai pristatėme ir taip pat labame ryte, tai labai džiugu, žadėjau labai pamajoti savo visiems atsikėlusiems rytiniams zuikiams, tai... Pamojavau, sakė kitaip nedraugavau su mane. Kągi, scena yra teris jūsų, pamojuoti ir padainuoti galite jau dabar. Ačiū labai. Jis sakė. Jis sakė, aš jam vienintelė tikrai. Jis sakė, myli. Jis sakė, laukia. Mintis užbūrė, viltis sukūrė, kaip tavim tikėti, savo džiugiasi slėpti, kai tu šalia. Oh, ilgai tikėjau žodžiais jo anklai, kai sakė myli. Kai sakė laukia, bet viskas buvo kažkokie gerai. Mintis užbūrė, viltis sukūrė, kaip tavim tikėti, savo liūdesį slėpti, kai tu šalia. Patikėjau žodžiais jo aklai, kai sakė myli, kai sakė laukia, bet viskas buvo kažkokie gerai. Kartojo, myli, dabar tik tyli, kodėl?